горьми, короче, понял? Netelpsim? Žinai, pajėpysite, žyk. Tirpu, fu. Kas? Čia pisa. Ką jis buvo? Čia. Ten ta mašina užė, balta. Babain, šiaurė, pilna. Denkitės nuo šiaurės. Iš šiaurės turim priešų. Iš užnugario atėję. Raudonį girdėjot, žiūrėkit į šiaurę. Gerai, čia fujovai yra, tankinam. Ne, čia palaukti, nes kešų galim pradėti. Einam, einam, čia gerai bus. Einam, jo, einam. Rumsak, kaip ten šiaurė. South out, bet. Mėlinis south, south west. Mes esame jūsų, žiūrėkite, kur šiaurė. Mėlinis, supranom. O, čia tai žaidėms. Pradėkite viešus atrodo. Rusai filmuok, čia labai gera footage. Filmuoju. Eikit į priekį. Simti pozicijas kamu namu. Mėlin raudonį juda link jūsų, link... Pradėkit ieškoti nešą. Pradėkit ieškoti nešą. Ai, tu nafiu. Mėlinis, suprato. Kas tu yra? Jisai gulėjo, kol čia mane nešovai, pideras. Taip tiesiai mane. Aš šiandien gulėjau, ko šis įvydas, ale žiūrėjau, kad neblėt, sušaudžiau. Mėlinis, visiems užduoti ieškoti nešą. Kešas yra ant manęs, būtai praėjai. Kur? Va, per duris pažiūrėjau. Mėlinį raudoniem radom krešą. Gerai, mėlinis, sprogdinkit krešą. Jie priešą sieną, MP, kai matys jie. Krešas yra nuo klaustuką pietričiai 50 metrų būtų per svarbus nuo šito namo. Mėlinį, matau jūs. Sprogmuo padėtas, paminsiu pagal pamanę. Mėlinė raudonė pasitraukė iš sprogdinimo vietą. Ką čia mumis? Mes ant hebe. Priešas. Turim kešutį, jis bandom gydyti. Bet kaip piniuoja jis? Sprogdintojas dar gali? Sprogdint. Jo, galiu, bet lavonai dabar pas mumis prie kešo yra, tai susitvarkom lavonas ir pranešim, kai būsim ready, okei? Atsitrauk. Raudonai 360, žiūrim. O. Mėlinė, iš kurios pusės jūs šaudo? Čia kešo defenderį prie pat buvo apsaraundinat iš kitas nieko storkiai. Jo, per dieną šaudo targi ir kešo. Aik! Gerai, mėlinį raudonį, pasiruošę sprogdinti, ar patvirtinti. Sprogdink. Jei, prosai. Jo. Padėk man duoti, karočiai. Jei, prosai. Nes aš tuoj vėl iškrisim. Biški sušaudė mane. O eik tu savo, nesveikos vietos. Morfina lėsis, jei gali. Mėlin, čia jūs iššaudė? Negatė.
Taip, aš šaujau. Nebuvau kada pasakot, kas ka, kur yra. Viskas mėlyno užskaitė. Marius, mėlyno raudonė, Marius pasiūrės į tau vyrį. Aš girdžiu žentimį. Tu atrodo, kad pavažiavo uostikas, negali būti? Žiūrėk, kad kairį kelią pusį jau tos randas pavažiavo. Jau. Yeah.